Tėvystės įkvėpimai. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Labas rytas. Čia Labas žinių rytas. Radio laida Tėvystės įkvėpimai. Per mikrofono aš, jos vedėja Kristina Savickytė Damanskienė. Ir šiandien turiu viešnę. Iš tiesų kalbėsiuosi apie ganėtinai naują dalyką Lietuvoje. Ir kai kam galbūt net ir šitas žodis nebus dažnai girdėtas, kuriuo tu, Lina, apibūdini savo profesiją. Taigi mano studijoje apie dulas pasakos dula dviejų vaikų mama Lina Gabrielavičienė. Labas rytas, Lina. Sveiki. Viską norėjau pasakyti ir sudėti kažkaip gražiai, bet iš tiesų tai, ką uždaviau pradžioje, kad šitas žodis galbūt net nėra visiems girdėtas ir gal tu pati susiduri su tuo, kai tu pasakai, kas tu esi žmonėms, ar ne, tai na pabandykim nuo to ir pradėti. Kas yra dula? Nuo žodžio, labai man patinka nuo žodžio pradėti. Žodis dula reiškia moterį paprastai, nors Kanadoje jau yra pirmas vyras, tuo užsiimantis. Reiškia moterį, kuri lydi kitą moterį į gimdymą. Ir lydi ilguoju laikotarpiu. Padeda jai ruoštis tam gimdymui, padeda neštumo metu. Gali tiesiogiai fiziškai lydėti į gimdymą ir padėti pirmomis motinystės savaitėmis. O reikšmė žodžio kilmė jo yra sena, graikiška. Užtat jisai ir buvo pasirinktas iš tikrųjų, nors kalbos komisija dar jo nėra, kiek aš žinau, patvirtinusi. Nes siūlomas variantas yra gimdyvės padėjėja, kaip mėgstama tokie apibūdinantis žodžiai. Jisai buvo pasirinktas dėl to, kad pasaulyje plinta ir tose šalyse, kuriuose dulų judėjimas prasidėjo, yra būtent pasirinktas šitas žodis, dula. Tai anglakalbėse, Amerikoje, Anglijoje ir panašiai. Ir kitas daiktas, kad jo kilmė yra graži, nes senuosiuose graikiškuose, kiek žinau, Biblijos vertimuose, dula, man atrodo, nežinau tikslaus tarimo, yra apibūdinama moters patarnautoja, tarnaitė. Kiek aš žinau, Marija, išgirdusi tą žinę, kad jinai išnešios kūdikį, jinai, tie žodžiai, štai aš viešpatės tarnaitė, yra, ta tarnaitė yra būtent dula, paminėtas žodis. Tai dula iš dalies irgi yra tarnystės forma, taip kai taip. Dula, moteris, gimdyvės padėjėja padeda taip, gimdančiai moteriai. O na, kodėl reikia tos pagalbos? Kodėl, nu, vat, kur šaknis, kad jos reikia? Gal ne viena čia ta šaknis, gal keletas jų yra. Tai vienas daiktas, kad mūsų ir mūsų turėjo meni viso pasaulio, daugiausia, aišku, vakarų kultūros, keičiasi visa socialinė sistema. Mes gyvenam kitaip, negu gyvenam netgi, tarkim, prieš 100 metų, negu gyvenam mūsų prostenelius. Ar ne? Mes gyvenam kitaip, negu prieš 20 metų gyvenam, bet... Jo, taip, bet socialinė prasme tas truputėlį ilgesnis laikotarpis, bet dabar mes esam labai izoliuoti ir labai daug žmonių gyvena itin mažose šeimose ir daugybė žmonių nemato, kaip atsiranda vaikai, kaip jie auga, su kuo susiduria mamos ir tėvai augindami vaikus iš tikrųjų, dėl to, kad jeigu šeimoje yra vienas arba du vaikai, kaip yra dažniausiai, ar ne, tai ir tas skirtumas itin dažnai būna labai mažas, tai tikrai yra normalu sulaukti brandaus amžiaus ir prieiti savo tėvystės laikotarpį, nemačius, kaip auga vaikai. Taip pat nemačius, kaip sensta žmonės, kaip su kuo jie susiduria, kaip miršta, kaip kokie yra santykiai ne tik tai tarp vyro ir žmonos, bet ir tarp tetų, dėdžių, didesnės šeimos. Ar ne? Tai iš to atsiranda poreikis, vienas daiktas žinių ir įgūdžių perėmimas. Dėl ko, dabar gal truputėlį nuklysiu, bet man atrodo labai svarbu. Mes dabar jau Lietuvoje tarsi priejom tą ribą, kaip pripažįstam, kad tėvystės reikia mokyti. Taip, taip. Ir kad įgūdžiai realiai yra svarbiausia, kas tau padės motinystės ir tėvystės kelyje, ar ne? Ir man atrodo, kad jeigu reikia rinktis, kad tu turi ribotą kiekį laiko ir pinigų, kam jos išleisti, ar daiktams, ar žinioms ir būsimiems įgūdžiams, tai mano patarimas yra išleisti būtent žinioms ir įgūdžiams. Nes šita dalis tau padės kur kas labiau negu patogus vežimėlis išgyventi visą tą perėjimą į motinystę ir šiaip vaiko auginimą. Ar teisingai aš suprantu, kad tai, ką jūs sakote apie pasikeitusi gyvenimą, izoliuotą gyvenimą šeimoje, ar teisingai aš suprantu, kad anksčiau tėvystės išmokdavo žiūrėdami į tą didelę šeimą, į kaip ten buvo? Tai vat, kaip tiksliai buvo, aš negaliu pasakyti, nes neatsimenu, kaip žmonės gyveno prieš 100 metų, bet galima spėti, kad žmonės, vienas daiktas šeimose būdavo daugiau vaikų,
Ir, nu, va, tarkim, neseniai nagrinėjausi savo prosenelę, ar ne, kuri turėjo 10 vaikų, visus sėkmingai pagimdė, visi išaugo ir išgyveno karus. Ir vėliausiai jauniausia vaikai gimdė būdama 44, o pirmo apie 30. Tai vaikai turėjo laiko pamatyti, kaip auga vieni kiti, broliai kitus. Sesos, aišku, tame buvo ir tų sunkių akimirkų, kai tu neišvengiamai turėdavai tapti vaiko auklė, nors tas vaikas ne tavo ir gal tu jo visai nelaukiai, pavyzdžiui. Ne? Bet iš kitos pusės tu žinodavai, ką reiškia vaikas, kaip atrodo jo raida, su kokiais sunkumais jisai susiduria. Ką jisai valgo, netgi kaip dažnai jisai valgo, pavyzdžiui, ar ne? Visokiais tokiais dalykais. Bet čia truputėlį nuklydom į šoną. Tas taip, svarbiausias prie yra bendruomenės. Ir ta banali frazė apie tai, kad vaikų užauginti reikalingas kaimas. Kodėl? Dėl to, kad tai yra labai imlu žinioms, emocijoms, taip pat ir fiziškai. Vienam vaikui reikia labai daug suaugusio pagalbos tam, kad jis augtų sveikas. Ir sunku yra vienai auginti vaiką. Kai tu pasidalini taip. Pareigomis, tau yra lengviau. Kai tu taip. Bent kartais gali atsitraukti, net ir 15 minučių pakvepuoti, arba su kuo dažnai susiduria jaunos visiškai mamos, kad jos neturi laiko nueiti dušą iš ryto. Ir tai nėra kažkoks tai tai nėra išsidirbinėjimas. Taip, dėl to, kad tai yra tikrai sunku, kol tu įsivažiuoji, kol tu supranti. Tai dėl fizinės pagalbos, dėl patarimų, dėl suvokimo, dėl nepanikavimo, kai ten vaikui, nežinau, pakyla temperatūra ar dar kažkas. Kitas daiktas dėl tos bendruomenės yra, kad mum reikia vienas kito paramos. Mum reikia žinoti, kad kiti žmonės susiduria su sunkumais. Emocinės paramos. Taip, taip, ir jos. Kartais reikia ir finansinės, pavyzdžiui. Bet taip, emocinės paramos. Labai svarbu žinoti, būti mačius, kad kiti žmonės gyvena normalų gyvenimą. Kad normalų, normalų reiškia ne feisbukinį. Ne ta, kur viskas yra skanu, gražu ir atostogas tik tai Maldyvos. Kad jie susiduria su sunkumais ir kad jie tos sunkumus vienokio ar kitokio būdu išsprendžia. Ne visą laiką labai gražiu būdu. Arba kai tu matai rezultatą, kartais verta pasižiūrėti, ar norėtų mokėti tą kainą už tą rezultatą. Pavyzdžiui, auginant vaikus, ar ne, kai vaikas yra itin švarus ir mandagus. Jeigu tu matytum, kokiam pastangom tai yra pasiekta, arba kokia kaina, galbūt tu pasirinktum auginti nešvarų vaiką, ar ne? Kad kartais tas feisbukinis gyvenimas, jisai kuria nereikalingą įtampą. O bendruomenė, kurioje tu gali gauti paramą, kurioje gali būti priimta netobula, tokia kokia esi. Tai labai daug teikia pasitikėjimo savim. Žinojimo, kad, tarkim, prieš tą patį gimdymą, kad daugelis moterų bijo. Kad turi minčių ne visą laiką labai kilnių. Ir teigiamų, ir džiaugsmų, visokių. Ar ne? Net ir tada, jeigu situacija nėra akivaizdžiai trauminė arba labai sudėtinga, ar ne? Net tuomet, jeigu mama nori vaiko ir yra sveika ir įgali jį išnešioti, tarkim, ir išlaikyti, net ir tokiose situacijose moterims kyla visokių minčių, dėl to, kad ir gimdyti, ir auginti vaiką yra tikrai labai sunku. Ir jeigu tu nežinai, kad ir kitos kartais pagalvoja, kad, nu, gal per anksti, nu, gal per daug, o gal čia kažkaip nežinau, ar susitvarkysiu. Jautiesi kur kas geriau ir tau kur kas lengviau įveikti šituos sunkumus, kai yra kitos jau tą perėjusios. Ir va čia grįžtam prie to, dėl ko atsirado dūlos. Dėl to, kad dūla paprastai yra moteris turinti gimdymo patirtį, dažniausiai būna ją reflektavusi, supratusi, ką jis iš to išsinešė. Ir tai yra didžioji stiprybė. Dėl to, kad kai tu tą perėjai, paprastai lengviau gali padėti pereiti kitam žmogui, nes tu nebepanikuoji, bet kartu ir nenuvertini. Supranti, kad tai yra unikalus, man labai patinka žodis virsmas, kuris toksai, nežinau, baltiškas gal kažkuria prasme, bet tai yra labai stiprus įvykis, nesvarbu, ar jis trunka valandą, ar 6, ar 16, ar 26, bet jisai turi labai ilgalaikės ir giluminės pasekmes. Ir tam, kad jos būtų kuo sveikesnės, kad po to gyvenimas būtų kuo sklandesnis, ta parama yra reikšminga, labai stipriai. Aš klausytojams primenu, kad šį rytą su dūla, dviejų vaikų mama, Lina Gabriolavičiane, aš kalbuosi apie dūlas, apie gimdyvių padėjėjas. Tokią siūlą, ar ne, lietuvišką formuluotę kol kas, kol neįteisinta žodis, bet vis tiek dūla man irgi labai gražu šis žodis. Mes šiek tiek pakalbėjom
apie trūkumą mūsų visuomeniai bendrai, pasaulinė prasme, vakarų visuomeniai, apie trūkumą bendruomenės ir kad dula, na, gimdymo atveju, šeimos tapimo iš dviejų žmonių į trijų ar keturių, penkių, šešių, ar net didėjimo šeimos atveju, gali padėti truputį moteriai priimti savo ir savo šeimos virsmą. Žinau ir pati susidūriau gimdydama, kad na, Lietuvoj buvo ir tebėra, ir atėjusi mada, kad gimdyme vyras dalyvauja. O vat, jeigu mes paimtumėm dabar man, aš norėčiau gimdyti vaikelį ir svarstyčiau, ar su vyru gimdyti, ar vis dėlto kviestis dūlą, o gal abudu juos turėti prie savęs. Tai ką, ką mes pasikalbėkime apie tai truputį. Ką vyras daro gimdyme ir kuo skiriasi dūla? Atsiprašau, praktiškai dažniausias klausimas yra iš tikrųjų apie tai. Ypač moteris jį tik tai įgarsina, nes vyrai būna parodo antakiais kokiais nors. Supras, ta prasme, kam aš, jeigu yra, arba kam jinai, jeigu esu aš. Tai esmė yra tokia, kad vyras, vienas daiktas, jis yra labai emociškai įsitraukęs, nes tai yra jo kūdikio gimimas. Ir paprastai tą kūdikį gali suskaičiuoti ant rankų kelintas, tai yra vaikas. Kad ta patirtis jam vis tiek yra labai stipri. Ir unikali. Ir unikali. Ir be to, jisai yra tokioj vyrui dažnai sunkiai pernešamoj pozicijoj. Nežinau, vyrui, moteriai, man atrodo, kad čia yra susiję su lytim, bet, nu, tarkim, gali būti ir nebūtinai. Labai sunku būti šalia savo moters, kuriai tu matai, kad yra sunku, ir tavo pagrindinė funkcija yra būti ir nedaryti nieko. Va tas, kad nėra veiksmo, kuris galėtų padėti, dažnam vyrui sprogdina smegenis. Ir retas, kuris gali tą išbūti. Toks yra dažnai minimas palyginimas, tarsi, kad vyras po gimdymo kursų išleistas į gimdymą gali būti palygintas futbolininkui, kuris išklausė teorinį pasiruošimą ir varo į olimpinės žaidynės, nu, ne olimpinės, pasaulinės kokias. Žodžiu, kad tas krūvis ir neadekvatumas pasiruošimo yra pernelyg stiprus. Ir tada, kas vyksta, kad vyrai arba negali susikoncentruoti į moterį, arba ieško gydytojų ir bando įbrukti jam pinigus, kad jie darytų bet ką, ko visiškai nereikia dažniausiai. Padarykit, kad jie nebekentėtų. Taip, taip. Toksai sudėtinga ta situacija gaunasi. Be to, dula ir vyras daro skirtingus dalykus. Ir kaip nėra taip, kad ten, jeigu yra akušerio, nebereikia slaugės, arba jeigu yra gydytojas, nebereikia akušerės, taip ir jeigu yra vyras, nereiškia, kad nereikia dulos. Dėl to, kad jinai moka įvairių technikų, kurių kartais prireikia, tarkim, kurios kaip spausti klubus, kurio gimdymo laikotarpiu, kada verta masažuoti kryžkaulį, arba kaip jį tą padaryti. Kad labai palengvintum skausmą, taip, ar nematyt sąlymiausia. Labai nemėgstu skausmo šitoj vietoj to paties žodžio, bet taip, kad palengvintum procesą. Procesą. Bet ir labai gerai, kai dula gali parodyti, o vyras gali padaryti. Nes dažnai vyro prisilietimas moteriai yra priimtinesnis. Būna taip. Kartais reikia gal jėgos ir. Ir taip, kartais reikia fizinės jėgos. Kartais būna, kad moteriai patogesnė poza tam, kad vaikelis kažkaip įsistatytų tinkamiausių būdų. Yra taip, kad jinai visų svorių remiasi į vyrą ir tas trunka keletą valandų, pavyzdžiui. Tai labai gerai, kai jisai yra šalia. Ir labai gerai, kai jisai gali nepanikuoti ir negalvoti, kad bet aš nežinosiu, ką daryti, nes jis galės atsisukti ir paklausti. Arba kartais, va, man dar kas patinka, kad, pavyzdžiui, žiūrint senovinius reljefus kokius nors, nu, kas yra išlikę iš tokių poros tūkstančių metų senumo. Dažniausiai prie gimdyvės yra bent du žmonės. Paprastai tik tai, kad vienas būna tas, kuris gauda vaiką, o kitas būna tas, kuris žiūri moterį į akis. Tai va čia gal ne tarp vyro ir dulos skirtumas, labiau tarp akušerės ir dulos skirtumas. Bet kad vyras gimdyklose yra gerai ir jeigu moteris nori, kad jisai dalyvautų ir vyras nori dalyvauti, tai labai gerai. O akušerė, dula ir gydytojas ar gydytoja, ne, kaip šitas trio veikia gimdymo metu? Tai funkcijos yra kaip ir pakankamai aiškiai apibrėžtos ir ganėtinai skirtingos. Gydytojas kišasi tada, kai yra kažkokia patologija. Arba Lietuvoje vis dar akušerės nepradėjusios praktikuoti savarankiškai, yra kelios Vilniuje, bet tai tik tai pati pradžia, tai atsakomybė yra gydytojo, teisinė atsakomybė. Akušerė yra ta, kuri fiziškai pagauna vaikelį, kuri padeda jam užgimti, ir ta, kuri būna prie moters didesnėje laiko dalį, ta, kuri labiau sužiūri visus procesus ir kuri atlieka net ir visas, jeigu prireikia kažkokias tai intervencijas, jinai atlieka. O gydytojas labiau patologija, akušerė labiau fiziologija, o dula yra emocijos.
labiau ir buvimas labiau su pačia moterim, ne su jos vaiku, kiek čia galima atskirti šitoj vietoj, bet labiau su pačia moterim, nes va, gimdymas yra įdomus tuo, kad vienu metu vyksta ir gimimas, ir gimdymas. Ir tarsi fizinis veiksmas kaip ir tas pats, bet jisai turi skirtumų. Ir kartais moteris, gavusios puikią medicininę priežiūrą, jaučiasi labai vienišos ir išsineša tą labai gilų tuštumos jausmą, kurio visai nereikia turėti. Aš labai suprantu, apie ką jūs kalbat, ir nepaisant to, kad paminėjai, Helena, kad kušerė būna na, daugiau laiko prie moters, bet vis tiek vienatvės gimdyklo yra daug. Taip. Kai tu esi viena su savo tais procesais vykstančiais, kai tavo kūnas kažkas tavyje daros, tu ne visada supranti kas. Ir dar norėjau paklausti, vėlgi išskaičiau, kad dula gali padėti kaip ir tokiais trys atvejai, nu, procesai galbūt, ar ne prieš gimdymą, gimdymo metu ir po gimdymo. Ir na, ar yra svarbu turėti tą testinį procesą, ar visiškai užtenka kažkurio vieno, jeigu tau kitur nelabai reikia? Na, ir taip iš tikrųjų. Aš, pavyzdžiui, labai tikiu testinė priežiūra. Ir yra šalių, kuriuose akušerinė priežiūra yra testinė. Ir aš manau, kad jos išsprendžia kai kuriuos klausimus, nes tada moteris atėjusi gimdymą žino, kad ją pažįsta. Žino, dėl ko jinai nori, kas jai yra svarbu, ko jinai labai nemėgsta. Ir apskritai tai, kad tu pažįsti žmogų, kuris yra šalia tavęs per gimdymą, tokį itin specifinį, itin jautrų veiksmą, tau teikia labai daug saugumo. Testinė priežiūra, kai yra ta pati akušerė ir tave, ar gydytojas, taip, kaip čia būtų, čia ir, ar ne, stebi ir žino, kad pavyzdžiui, tu praėjusi kartą ten kraujavai daugiau negu įprasta, arba ten tavo buvo labai dažnai kažkokie dalykai, ne, susijęs su tavim. Bet kokie dalykai, ne tik tai, nes šituos kraujavimus, tarkim, yra lengviausia aprašyti visus fizinius dalykus. Ai. Svarbiausia yra ne fiziniai dalykai, o tie, kuriems išsiaiškinti prireikia šiek tiek laiko ir gerokai daug jautrumo. Čia prasideda visokie liūdni dalykai, dėl to, kad yra daug moterų, kurios turi vienokią ar kitokią traumą, kuri per gimdymą atsiliepia. Jos gali būti įvairios, gali būti susijusios su ankstesniu gimdymu, gali būti susijusios su seksualiniu gyvenimu, gali su vaikystės patirtim, gali būti netgi santykių su mama traumos didelės arba pačios gimimo kažkoks labai stiprus poveikis. Visą tai gimdyme atsiliepia. Ir tam, kad tai išsiaiškintum, negimdyme jau yra vieta apie tai išnekėtis. Apie tai reikėtų pasišnekėti prieš tai. Reikėtų išsiaiškinti, su kuo tu eini susitikti. Nes per gimdymą, per tokį, nežinau, egzistencinį vyksmą, ar ne, tu ir susiduri su tais dalykais, su kuriais, apie kuriuos kasdienybėje gali negalvoti. Ar ne? Per gimdymą nebegali, nes jie tave pasiima, išneša. Ir gali nemokėti įvardinti, kas su tavim vyksta, bet tave tikrai veiks. Jeigu tu turi neišspręstą traumą, jeigu tu turi kažkokius, jeigu tu nebendrauji su savo mama ir negali jai atleisti už tai, ką jai padarė tavo gyvenimą, gimdyme tai išlys. Tai ar dula atėjus ir kalbėdamasi su būsima gimdyve šitam pasiruošimo, šituo pasiruošimo laiku jinai gali net ir išspręsti kažkokius klausimus, padėti išspręsti, aišku, neišspręsti. Va čia yra labai svarbu iš tikrųjų apie dulavimą, kad tu nieko negaliu padaryti už tą moterį. Aš net ir norėdama negaliu už ją išspręsti, negaliu už ją pagimdyti, negaliu už ją užauginti jos vaiką. Esmė yra parodyti, priminti moteriai, kad šita atsakomybė yra jos. Ir tai yra jos įvykis ir jos gyvenimas. Ir labai dar svarbu yra jausti kito žmogaus ribas. Nes galbūt iš šalies tau kartais matosi, kad, nu, žmogau, vienas žingsnis ir būsi ten toliau. Bet tas žingsnis, jai yra ne tas pats, kas man. Ir kartais yra, ji gali padaryti tarsi ir atrodytų iš šalies nedaug, bet jai tai yra milžiniškas pokytis. Nuo to, ką jinai galėjo prieš tai. Tai va šitoje vietoje labai dažnai reikia jautrumo. Ir su ta atsakomybė, man viena iš tokių svarbiausių minčių, kad tai kaip aš matau dulos funkciją. Pagrindinė funkcija yra priminti moterį, kad šitas vyksmas yra jos. Kad tai vyksta su jos kūnu, ir tai yra jos istorija, jos šeima, ir tas vaikas bus jos. Ir kad niekas neturėtų jos gelbėti nuo gimdymo, jį turėtų išgyventi pati. Nors tiesą sakant, aš tą jausmą, kad mane kažkas turėtų išgelbėti nuo gimdymo, patyriau savo pirmame gimdyme ir labai suprantu. Ir man tikrai būtų pagelbė, jeigu kas nors būtų priminę ir kažkaip jautriai
empatiškai padėję man na, išlaukti tuos žingsnelius, kurie, žinau, pagal draugės, pažįstamas, kurios susilaukia vaikų, mums tikrai jie yra skirtingi. Tai, kas man yra mažas žingsnis, kitam gali būti upė, kurią reikia perplaukti. Ačiū labai, Lina, kad atėjote į laidą ir kad skyrėt laiko. Šiandien Tėvystės įkvėpimuose su dula, dviejų vaikų mama Lina Gabriolavičiene, kalbėjomės apie gimdyvių padėjėjas dulas. Klausytojams primenu, kad jeigu iššokote į pokalbį vėliau ar norite dar kartą išklausyti mūsų pokalbį, ne tik išklausyti, bet ir pamatyti, jį galite Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Linkiu gražaus savaitgalio visiems, šeiminiško, jaukaus ir atsisveikinu. Iki. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.